tonight. Only good thing for Ilkabelis was that win. We don't play good. We must be honest that we beat Neptunas without Žigis, Janavičus. They play without point guard. And one more time, the only good thing is win. We don't play bad. We don't play good, and we must keep working to get play better. Vienintelis geras dalykas šiandieną tai, kad pasiekėme pergalę, nežaidėme gerai, turime būti sąžiningi, kad laimėjome prieš Neptūną be pagrindinio žaidėjo Janavičiaus, turime dirbti toliau sunkiai, kad pradėtume žaisti geriau. Kuo konkrečiai nepatenkintas treneris, kokiam žaidimo aspektais detalė? Kokiam... Tai tu sakyk, lietuviškai. Treneris, kuo nepatenkintas, kokiais žaidimo aspektais? Like again, we prepare some things and just we don't put enough energy for that. In the first half, we start terrible again, and after 5 minutes good defense, we were up by 9. At that moment, again we start just play for statistics, for numbers, and again tight game. And like I said, we have many problems, and we must find a way how to solve it. Rungtynės pradėjome prastai, trūko energijos, vėliau sugebėjome įsižaisti, įsiveržėme į priekį, bet tada prasidėjo žaidimas vardant statistikos. Žaidžiame tikrai blogai, turime problemų ir jas reikia spręsti. Ar nėra viena didžiausia problemų tokio žaidėjo trūkumas, kuris surikiuotų komandą, kūrybingai žaidėjo? It's not the problem, but we don't have a true point guard who can organize the all. No, no, I don't think so, because we score 87 points against CBET, we score 85, and the problem is in some moment of the game we just forget that we must play for the team, for Litkabelis, not for that names on the back of the jerseys. Klausimas buvo, ar netrūksta Lietkabelio kūrybingai žaidėjo. Treneris sako, kad tikrai ne, nes įmetėme 87 taškus, prisibėtą pelniam 85. Problema yra tame, kad kartais pamirštume, kad žaidžiam už Lietkabelio, ne už pavardę esančią ant nugaros. Nu ką, smagios rungtynės, tikrai gera kova iš vienos ir iš kitos komandos, turėjo žiūrovom tikrai patikti. Tai liūdnos žinios šiek tiek, kad Janavičius gavo traumą, ko gero bus rimta trauma. Ir ta žaidėjo netektis mumis kažkiek išmušė iš vėžių. Strigome ties organizavimu puolimo ir to pasiekoje gale pritrūkome kažkiek šalto proto ir kelių taiklių metimų. Kas nutiko Janavičiui? Janavičiui kažkoks pėdo įskausmas yra rimtas ir nebegalėjo sugrįžti. Bus atlikti tyrimai, sužinosime daugiau. Jeigu bus iškritęs ilgesniam laiku, ieškosit kažko kito? Nu, taip greitai negaliu pasakyti, dar karšti esam. Kitą dieną svarstysim, pirmą reikia sulaukti informaciją iš Janavičius. Sakėt, strigo puolimas, bet 82 taškai šį sezoną jūs mažiau metė taškų. Ar Lietkabelio gynyba buvo tokia dėkinga jum, ar kaip? Ne, nu, strigo puolimas organizavimu, galiu pasakyti. Nu, kažkiek, jeigu žaidėjas persivaro ir praranda iš karto kamuolį, nu, tai neįvyksta nei derinys niekas. Nu, ir buvo tokia atkarpa, kai mes turėjom rezultatą ir ant to sugrįžo Lietkabelis atgal po klaidų, jeigu neklystų, 29 taškus įmetė. Tai buvo labai blogai.